Ancak nasıl nasıl bir söz paslaşıyoruz ki? Bir tane şey, ilk sınıfta değilsin üniversitesi sen. Vaikai šį rytą aš jūs noriu pakviesti į stebuklingą šalį. O tai bus keturkampių šalis. Žinot ką? Parašim saulytę. Toje šalyje net saulytės keturkampės šviečia. Net debesėliai keturkampį plaukioje. Net kalnai keturkampį stovi. Ir upės keturkampės teka, ir žmonės keturkampiai vaikšto. O dar toje keturkampių figūrų šalyje gyvena trys draugai. Tai kviečiu jūs atsisėsti ant kilimo taip, kad matytume mūsų stebuklingą namelį. Taigi, šiandien jau nori prisistatyti pirmas draugas iš keturkampių šalies. Jo vardas yra kvadratas. Kuo ypatingas kvadratas? Tai labai ypatinga figūra, kuri turi keturis kampus ir keturias kraštines, kurio vardas buvo stačiakampis. Stačiakampis taip pat turėjo keturis kampus ir keturias kraštines. Tai prie šitų dviejų draugų prisijungia dar vienas draugas. Vardu Rombas. Rombas taip pat turi tikriausiai keturis kampus. Padėkit man suskaičiuoti. Vienas, du, trys, keturi. Kurie figūra draugauja? Rombas. Taip, visai puikiai jūs čia atsimenat. Dabar kviečiu jūs sustoti į ratą, pažaisim žaidimą. Traukiam po kortelę, po vieną. Dar ir skaičiat pažinsim, gerai? Gerai, pradėkam. Skaičius yra koks? Vienas. O figūra? Kvadratas. Kas turi kvadratą, daro vieną šuliuką? Jokubėlį. Nu, vieną. O, romba, šaunuolė. Kur tau, Paulytė, reikia įmesti rombą? Į kurį kibirėlį? Teisingai, šaunuolė. Jevutė, kokią figūrą turi? Kaidėsi. Va čia. Čia. Nu, va. Gerai. Tai visai neblogai čia mums sekėsi, taip. Dabar pažaisim žaidimą į komandomis.